virš jūros mėlynas mėlis. Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje. Kad groti kartu, mes naudojame stygų prispaudėją pirmam skirsnį. Galima be jo skambės žemiau, arba galima aukščiau pagal savo balsą rinktis. Bet jeigu pasileidus YouTube norite groti kartu su atlikėju, prispaudžiame stygų prispaudėję pirmam skirsnėje. Šioje dainoje matysite akordus E. Akordas taip pat E7. Kada pridedam ketvirtą pirštą ant antro stygo trečiam skirsnėje. Akordas B7. Ir akordas A. Dažniausiai teks jungti akordą E su B7-iais. Kartais jis vadinamas dar H7. Taigi antras pirštas šiuose akordas yra bendras, jį visą laiką paliekam E. Visus pirštus pakeliam antras vietoj, susirenkam B7. Įžanga tokia ir yra. Akordas ir B7. Pasimokykite ritmą, tai yra keturių ketvirtinių ritmą, skamba taip. Keturių ketvirtinių keturios dalys. Pirma dalis vienas, bosas. Antra dalis susideda iš dviejų mušimų. Kadangi aštuntinės natos ten. Taigi pirmas dvi dalys tam. Antra dalis keturios ketvirtinės, bet prasideda nuo boso. Ir pradedu grįžimą su pirštais iš apačios. Tam, ta, ta, ta. 1, 2, 3, 4. Sujungus gaunasi tam, ta, ta, tam, ta, ta. Prisiminkite, kaip skamba tam. Ta, ta, tam, ta, ta, tam, ta, ta, tam, ta, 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 tam. Gaunasi kaip po bosas. Bosas, du garsai, bosas ir trys garsai. Dažnai šis ritmas naudojamas laužytas, kada vienam akordui naudojama pirma dalis. Pakeičiu akordą, antra dalis. Apačios. Tai labai padeda groti šitą ritmą, kada bosas ir iš apačios grįžtam. Nori groti gitarą, atsisiųsk programėlę gitarija. Nuoroda apačioje. Už jūros mėlynas mėlis. Už jūros geroji žemė, mylima mano mergaitė, ten toli už jūros gyvena. Mylima mano mergaitė, ten toli už jūros gyvena. Pasidirbsiu mėlyną laivą, susirasiu meilę savo ir išplauksim abu į jūrą. Klausyti, ką bangos šneka. Paklausysime jūros ošimo ir riksmų mėlynųjų žuvėdrų. O sugrįžę atgal į žemę prisiglausim prie mėlyno kedro. O sugrįžę atgal į žemę prisiglausim prie mėlyno kedro.